Kas čia lėmė, kad nutarėt išvažiuoti su šeima į Vokietiją? Tai labai paprastą darbą gavau ir išvažiavau. Čia neturėjau tokio pastovaus darbo. Nes sunkus laikai buvo, tai nevaikščiodavo į koncertus žmonės. Buvo krizė. 96 metai tokie sunkesni laikai buvo. O mes jau tris vaikus turėjom ir reikėjo kažkaip tai suktis iš situacijos ir gavau darbą, oficialų darbą teatre ir išvažiavau. Svarbu, aišku, kaip dainininkui tai pagal profesiją dirbti. Iš vis kiekvienam žmogui manau, kad pagal profesiją dirbti labai svarbu. Nes jau tuo metu jau aš ten buvau praleidęs ne profesijoje keletą metų, mėtęsis tai ten, tai ten, tai ten. Kaip viskas atrodė nuvažiavus į Boną? Ar tau didelis šokas buvo, kai tu nuėjai į svetimą teatrą? Ne, tai didžiulis šokas vien dėl to, kad aš nemokėjau nei žodžio vokiškai. Aš turėjau iškart pradėti dirbti, klausyti režisierių, dirigentų ir visų kitų, ir kolegų, ir taip toliau. Ir kažkaip tai reikėjo suprasti, tai mokinausi iš pradžių taip iš judesių rankų, iš mimikos. Bet tai gerai, praėjau gerą mokyklą, dabar labiau žiūriu, kaip žmogus reaguoja, negu ką sako. Ir tai yra svarbiau. Hören Sie jetzt aus dem dritten Akt die große Arie des Renato mit Rezitativ Eritu, gesungen von Alvis Sonskis, begleitet von Sibylle Wagner. Grinai profesiškai tam teatre, ko tu išmokai, ko nebuvai įgyjęs Lietuvoj? Lietuvoj aš nelabai ką daug ir buvau įgyjęs, dėl to, kad aš po studijų taip mėčiaus labai. Aš tai muzikoj, tai ne muzikoj. Bet tu vis dėlto Noreikos mokinys? Jis tuo metu dar labai buvo daug koncertuojantis žmogus, ateidavo į 2 mėnesius kartais du kartus ateidavo, kartais savaitę būdavo, iš eilės tai jau būdavo čia labai toks didelis, nusiramindavo per tą savaitę, bet jeigu nebūdavo mėnesį ar 2 mėnesius, tai mes laukdavom jau jo susiaubu dėl to, kad jisai ateidavo labai piktas, jisai rodydavo savo tokio, jūs nieko čia nedarėt, jūs nieko čia neišmokot. Bardavo, o aš tokių barėjų kažkaip, čia ne toks darbas, čia yra labai toks personalus darbas, čia reikia nusiraminti, paskui kažkas išeina. Tai va, tai man su to Noreika nelabai ir pasisekė. Ai, tiesa, paskutinį pusę metų Larinas buvo perėmęs visus Noreikos mokinius, nes Noreika buvo kažkur gastroliuoti išvažiavęs. Tai trupučiu, ką aš atsigavau ir pasisekė dar kažkaip tai baigtą konservatoriją visai taip nieko. Bet tai aišku, ką aš dabar manau, kad geresnis dainininkas patapau. Bet ar tai padėjo man tas vokiškas teatras, ar laikas padėjo, ar... Aš negaliu tau pasakyti, nes... O bet tu jautiesi ten įvertintas, kaip dainininkas?
įvertintas, iš vis svetimam krašte būti vertam. Įvertintas, ne, taip, taip ten kita visų, ten negali būti vertintas, ten dirbi savo darbą ir tiek. Sakykim, dėl to, kad aš gaunu kažką solo padainuoti, tai esu įvertintas. Tai tas įvertinimas taip ir pasireiškia. Bet čia yra galimybė daugiau užsidirbti pinigų. Bet kito įvertinimo kokio nors ten, tai aš nelabai jaučiu. Pavyzdžiui, čia vat dabar tuose praeitą vasarą nes buvo praeitą vasarą Druskininkų festivalį aš dalyvavau, o šį pavasarį sugrįžimuose dalyvavau. Tai čia nieko praktiškai aš čia nepadariau, bet aš jau kažkiek jaučiu įvertintas. Dėl to, kad aš atsiliepimus iš kažkokių tai žmonių girdžiu, kažkas prie manęs prieina, pasako, o gerai, arba neprieina, čia būtų neįvertinimas. Bet čia yra savas kraštas, čia miške dainuoja ir čia medžiai tave įvertina. Čia skamba visai kitaip, čia nereikia niekam važiuoti iš namų, jeigu įmanoma nevažiuoti. Kiek tų dainininkų lietuvių dainuoja toj Vokietijoje? Daug labai, bet mes žinom tik tai Urmaną, žinom, buvusi amžinatilsį Lariną ir ką dar žinom, praktiškai daugiau kaip ir nieko nežinom, o jų krūvos ten išvažiavo. Tu manai, tai, kad tu ne vokietis, tai turėjo įtakos? Ne, tai neturėjo įtakos. Paprasčiausiai aš ir nebuvau galbūt toks labai, labai puoliau į tą solį. Aš supratau, kad aš turiu šeimą ir man yra geriau taip chore būti dėl to, kad tai yra pastovumas, stabilumas kažkoks tai. Aišku, dabar jau galėčiau apie tai nebegalvot, bet dabar jau baigėsi tas metas, kada galėčiau kažką pradėti. Gerai, o kalbant apie tos solinius vaidmenius, kurių tu vis tiek turėjai, gal kažkas yra tokio labai išskirtino? Kiekviena toks didesnis, tai yra iššūkis didesnis, nes chore tu esi klavišas, o čia jau tu esi orkestras. Tu jau čia atsakingas už visą vyksmą. Nu tai aišku, aš ir ten tokį Čerevyką dainavau, tokia Musorgskio operoje, ten gana labai toks nieko daiktas buvo. Soročinskaja jarmarka tokia Musorgskio operoje. Ir Tomski, Pikų damo, ir Paolo, Simonė Bokanegrė, ten irgi didelė baritono partija, tai su dviem arijom. Melitonė, Likimo gale Verdžio. Nu, tai buvo tokių visai nemažų, gražių partijų, bet tai, kad aišku, tai yra gerai, tai yra malonu, bet tai tuo ir baigėsi. Nes mano yra pagrindinis darbas choras. Kas lietuvius menininkus varo iš Lietuvos? Pirmiausiai varo tas, kad yra perprodukcija tų menininkų. Neįmanoma Lietuvoj tiek tų menininkų čia įdarbinti, kiek jų yra prigaminama. Tai čia yra pirmiausiai. Tu sugražink juos visus, tai čia žinai, tai kas bus, tik tai gros ir dainuos ant kiekvieno kampo. Tai, o šiaip tai iš vis muzika yra toks dalykas labai internacionalus. Šitas popsas yra toks jau galbūt ne tiek, nes čia yra vietiniai tokie, reiškia, dievukai ir taip toliau. Bet klasikinė muzika, jinai absoliučiai internacionali, visur žmonės susimaišė, ten katilas tautų ir čia nereikia sakyti, kad išvaro ar nevaro. Kur pagal savo lygį žmogus, karjera yra toks dalykas muzikanto, jisai nacionalinės karjeros, kažkokia tai va tokia va biurokratinė nacionalinė muzikanto karjera, tu gali teatro direktorium patapti, bet rimta klasikinio muzikanto karjera, jinai tik tai internacionali gali būti, kitokia neįmanoma. Aišku, tu gali bazę turėti namuose, tai ir bus tada ta, kad tavęs, tu iš čia važiuoji kažkur tai, kažką tai atlikti, bet tai yra toks gyvenimo būdas muzikanto, jis važiuoja per pasaulį. Apskritai, o kodėl tu patapai dainininku, iš kur čia ta muzika? O, dainų daineliai dalyvavo. Buvau didelė žvaigždė kažkada. O kodėl dalyvavai?
lygu tas toks mokytojas 12 vidurinės. Vat, aš atėjau iš kaimo mokyklos 8 metais ir ten rinko chorui mūsų naujokus visus 9 klasėje. Nu, ir jisai pamatė, kad kažkokį balselį turiu. Nu, tai pradėjo, pasiūlė, sakė, ar tu nenorėtum viskai ten tokiam ansamblį padainuoti. Tai tam ansamblį mes pradėjom dainuoti. O po to jisai pasiėmė mane, pradėjo ten su manimu žaisti solistinį šitą žaidimą. O man matyt patiko. Павухшняли, жада да вино шауте. Я йосо ношо сет, я йосо гаосе, я йосо моне дива соросе. Воте полексе, Vaikus pasilepsio, į žalį lendrį nėlį. Gal artistas iš prigimties? Tai čia artistas, ne artistas, bet tai dainavimas yra toks labai... Žmogus pradeda su savim šnekėtis, į save įsigilint pradeda. O čia yra toks, aišku, tas dainavimas, toks kaip metodas į save, reiškia, įlysti ir pradėti ten nagrinėti. Tas skambėjimas vėl tokius kažkokius, tai kažkokias vibracijas daro, kurios tokius seksualios labai. Na ir žmogus užsikrečia, tiesiog susirga ir tiek. Taigi aš nestojau iš karto po mokyklos į konservatoriją. Aišku, aš buvau muzikiniai visiškai nepasiruošęs. Bet aš ne dėl to nestojau. Aš galvojau, aš būsiu rimtas vyras, statybininkas. Ir prasimokiau, ar palauk, 2 metus prasimokiau inžineriniam statybos institute, ar ne? Bet ten rimtai man nieks nesigavo. Ten buvo visiškai nerimta. Dėl to, kad būtent buvau susirgęs tą ligą ir visą laiką galvojau, kad čia laikina. Ir aš jau pirmam kurse buvau pas tokią dėstytoją, docentę tokią Kavaliauskienę, vokalą buvau pradėjęs lankyti ten, vaikščiot. Bet paskui į tokį šiupinį karvelio vadovaujamą ten įstojau. Į tokią brigadą, ten iš vis linksma kompanija, tai mes ten, aš pamiršau trupučiuką tą, kad reikia. Ten jau artistų patapau, jau nebe dainininkų, bet artistų. Nu tai ir, vat. Bet paskui, kai vėl problemos pasidarė su mokslais, prisiminiau, kad dar kažkada ir dainuot norėjau. Tarp kitko, tas dainavimas matyti ir išvilko iš tokio nerimto liūno. Taip, tai įstojau tada į parengiamą į konservatoriją. Tavo dabar bandymas pakoncertuoti tėvynę ir tai, kad jūs čia kiekvienais metais sugrįžta, tai čia apie ką kalba? Apie ąžuolą. Apie tėvynę kalba. Nu, taigi mes ne tik, kad mes kiekvienais metais, kiekvienas atostogas vat, parvažiuojam į Lietuvą. Ir kai busim pensininkais, važiuosim į Lietuvą gyventi tikriausiai, jeigu dar būsim gyvi. Nes namuose geriausia. Ir iš vis Lietuva gera šalisgi. Čia vietiniai tik tai lietuviai dabar, kurie ten užsiknysia ir sako, čia blogai, blogai. Bet taigi visi žmonės beveik turi nuosavus namus, nuosavus butus. Taigi, aišku, tų pinigų ne per daugiausiai, bet ir tas tempas nėra toks labai didelis, taigi yra gerai gyventi Lietuvoje. Aš niekad nesvajojau išvažiuoti, aš paprasčiausiai išvažiavau dirbti. Ir aš galvojau, kad aš greitai parvažiuosiu. Bet kai su šeimyna išvažiuoju, tai jau tas judesys yra labai sudėtingas. Dėl to, kad vaikai į mokyklą eina ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Pasidaro visokie tokie dalykai, kurie tave ryša tam tikrą laiką.
O tas laikas yra gana nemažas. O kaip tu gali paskui pajudėti po tiek laiko atgal? Ką tu čia veiksi? Tu čia visus kontaktus praradai, tu čia visus galimybės įsidarbinti kur nors praradai. Dar ne pensininkas, pensijos negausi, reikia kažkaip gyventi sugrįžus. Tai yra pagrindinė problema. Šiaip tai grįžtume mes ir šiandien, bet tai, kad o ką veikti? Ar bandai palyginti, kaip pasikeitė Lietuva per tuos 20 metų? Aš tai linkęs galvot, kad aš žiūriu į tuos žmonės, kurie optimistiškai žiūri ir kurie veikia kažką ir aš galvoju, kad ta Lietuva labai gerai. O tie žmonės, kurie serga, aišku, jiems ar Lietuva, ar Vokietija, ar rojus, jiems sergantiems bus blogai. Jiems sunku įtikti. O jauni, tai aš iš vis nesuprantu, kodėl išvažiuoja. Mano, pavyzdžiui, sesers sūnus, Jisai visiškai tvarkingai ir gerai čia jaučiasi ir jisai neseniai baigęs yra mokslus, jam 30 metų, manau, dabar. Jisai visiškai normaliai uždirba, jisai visiškai patenkintas. O jo sesuo mokytoja buvo, dirbo ir jinai gana gerai užsidirbo, jinai anglų mokytoja buvo ir jinai pragyveno, jinai ir butą nusipirko čia ir taip toliau. Bet jinai kažkodėl tai jai čia labai nepatiko, jinai Angliją išvažiavo. Tai va, tai tie žmonės, kurie nori išvažiuoti, lai jie važiuoja, aš manau, o kurie čia nori pasilikti, tai pasilieka. O kad trupučiuką yra tokia negatyvi atmosfera Lietuvoje, kas link Lietuvos, tai yra faktas. Ir aš nemanau, kad visos informacinės priemonės prisideda tą atmosferą kažkaip tai panaikinti, jinai kaip tik atvirkščiai visos tos ir televizijos, ir laikrašiai kažkaip tai aštrina dar tą negatyvumą. Aš labiau jaučiuosi informuotas, kas Lietuvoje vyksta už daugelį lietuvių, kurie nesidomi Lietuvoje gyvenantis, kas Lietuvoje vyksta. Mes visuose rinkimuose dalyvaujam, kurie vyksta Lietuvoje ir parlamento, ir prezidento rinkimuose ir taip toliau. Mes aktyvus Lietuvos piliečiai. O mes turim namus Lietuvoj ir mes jų nepraradom ir mes taip ir jaučiamės. Viena koja čia, kita ten. Bet nebėra tokio jausmo, kai būdavo visus metus lauki, kada jau čia ta vasara iš vakaro susipakuoji lagaminus, susikrauni viską, jau sumuštinį susitepi šalituvą pasidėti ir tik tai Elgis grįžta po spektaklio, buvo ir taip porą sykių, į mašiną ir per naktį. Esam rekordą, marodos, ar 17 valandų kelio be pertraukos iki Lietuvos. Dabar taip nėra, dabar mes išsimiegam viešbutį pakeliu, jeigu tenka automobiliu važiuot. Kas labai gerai. Aš tik tai labai norėčiau, kad vis dėlto visų vaikų kelio galas irgi Lietuvoje būtų. Visų trijų. Vyresnių tai taip atrodo į tą pusę linksta, o dėl mažosios nežinau, mažosios 22 metų. Bet man atrodo, kad irgi. Su kalba problemų nei vienam nėra. Galėtų, aišku, be klaidų rašyti, būtų malonu. Bet jei reikės išmoks. Я ее согласен, я ее смоне.